Kas tu galvojai? Ne, palauk, jau žinau atsakymą. Nieko. Matai, labai juokinga, nes tu visai kvailas. Patrikai, ar nenustosi manęs įžeidinėti? Ak, tu supratai pokštą? Pasistengsiu juokauti kuo kvailiau. Patrikai, mane kankina nuojauta, kad tu tikrai mane laikai kvailiu. Gal tikėjusi išgirsti. Paprastai kvailiai nei nesupranta, kokie jie iš tiesų kvaili. Aš tik apsimetinėjau kvailiu. Juk taip ir tarėmės, prisimeni. O, kempiniuk, jeigu tik girdėtum, kokią dabar pasakei kvailystę, ką čia paistai apie kažkokius susitarimus. Žinai, tavo laimė, kad aš puikiai nusiteikęs. Prisitaikysiu prie tavęs. Hei, eik ten ir pavaidink, koks tu protingas. Gerai, taip ir padarysiu. Nesijaudink, aš jį pasaugosiu. Turiu prisipažinti. Melavau, kad esu kvailas. Apsimetinėjau kvailu, kad jūs labiau vertintumėt Patriką. Moku kalbėti, valgyti, skalbti. Netgi skiriu tamsias spalvas nuo šviesių. Taigi susipažinkim iš naujo. Labas, mano vardas Kempiniukas Plačiakelnis. Ir aš visai nekvailas. Nuostabu. Per 3 minutės virtuvėje mūsų sūnus jį išmokė kalbėti ilgais sakiniais. Šaunuolis, sūnau. Buvo nelengva tėti. Bet. Atrodo, laikas dar vienai pamokai, vaikinė. Paklausykit, aš nekvailas, turiu smegenis, žiūrėkit. Štai nuotrauka. Tikriausiai jos ir yra tokio dydžio. Ne, jos normalaus dydžio ir puikiai veikia. Žiūrėkit. 2 + 2 = 4. Sūnau, tu jį išmokė ir matematikos? Ne. O dabar kažkas trumpina.